Sveiki, brangiai. Malonu, kad vėl esame drauge, nes mes susibūrėme turbūt labai svarbiam klausimui, atsiskleidžiame šventąjį raštą Dievo žodį. Taigi, kadangi tai yra Dievo žodis, tai mums svarbiausia, kuo reikia iš jo išgirsti, ką Dievas per jį mums nori pasakyti. Todėl susikaupkime, prašykime, kad jis būtų artimas mums. Viešpatį mūsų Dievę, mes tau dėkojame, kad tu taip įvertini mus, kad mums tiesiogiai kalbi per savo žodį, padėdamas pažinti tave, suprasi tavo šventą valią. Todėl ir dabar prašau, padėk, kad šventųjų dvasia kalbėtų mūsų protams, mūsų širdims šią valandėlę. Jėzaus vardu. Amen. Ausis už ausį. Ar teko girdėti tokį posakį? Turbūt akis už akį, taip, dantis už dantį, taip, bet ta ausis už ausį gal nelabai. Bet jeigu mes pažiūrėtume išėjimo knygos 21 skyriuje nuo 23 iki 25 eilutės, išėjimo 21 skyriuje, ten yra išvardinta ta tokia taisyklė, teisėtvarka, kokia Dievas buvo numatęs savo tautoje, tuometinėje, Izraelio tautoje, kad bausmė turi atitikti nusikaltimo dydį. Todėl čia pasakyta, kad atiduosi gyvybę už gyvybę, akį už akį, dantį už dantį, ranką už ranką, koją už koją, nudegimą už nudegimą, žaizdą už žaizdą, mėlydę už mėlydę. Bet tausis taip ir nepaminėtas. Taigi, bet tai nereiškia, kad jos yra duotas tik tai mūsų veido papuošimui. Be abejo, kad be ausų mes nelabai taip įprastai matytume vienas kitą. Bet jos duotas ypatingai tam, kad per jas Dievas gali palaikyti ryšį su mumis ir mums taip pat įmanoma yra palaikyti ryšį vieniems su kitais. Ausis yra labai svarbu. Todėl šiandien ir kalbėsiu apie ausis iš šventųjų raštų. Daugiau šiandien skaitysiu tekstus, negu savo žodžių naudosiu. Nes mums reikia išgirsti Dievo žodį. Juk tam tos ausis mums ir duotas ir brangėjo. Taigi, kai Jėzus, būdamas šią žemę, mokė žmonės, kartą jo mokiniai, kaip vadinami apaštalais, priejo prie jo ir sako, mokytojau, kodėl mums tu kalbi tiesiogiai suprantamai, o žmonėms, o jų tūkstančiai būtų klausyti, žmonėms kalbi palyginimais. Kokia čia yra mintis tavo? Ką tu tuo nori pasakyti? Ir tada jiems pasakė, kodėl jis taip daro. Skaitau čia iš Mato Evangelijos 13 skyriaus nuo 13 iki 15 eilutės. Aš jiems kalbu palyginimais dėl to, kad jie žiūrėdami nemato, klausydami negirdi ir nesupranta ir jiems pildosi Izaijo pranašystės žodžiai, kurie buvo pasakyti apie 700 metų anksčiau. Girdėti girdėsite, bet nesuprasite. Žiūrėti žiūrėsite, bet nematysite. Šitos tautos širdis aptuko. Jie prastai girdėjo ausimis ir užmerkė akis, kad kartais nepamatytų akimis, neišgirstų ausimis, nesuprastų širdimi ir neatsiverstų. Ir aš jų nepagydyčiau. Ir aš Dievas net negali padėti žmogui išsigelbėti, jeigu sąmoningai užmerkia akis, kad nematytų Dievo veiksmų, sąmoningai užkemšausis, perketinį prasme, kad negirdėtų Dievo žodžių, o savo širdį uždaro, užgniaužia, kad kartais neišgirstų to, ką Dievas jam sako, kuo laukia, tikisi iš jo. Kad tik tai nereikėtų atsiversi, kad tik tai nieko nereiktų keisti savo gyvenime. Ir aš jų negaliu išgelbėti, sako. O todėl kalbu palyginimais. Bet tai nereiškia, kad tos palyginimus Jėzus kalbėjo jiems, kad jie negalėtų suprasti. Ne. Kad tik atsirasdavo žmogus, kuris norėjo suprasti,
ką tie palyginimai reiškia, jie atėdavo pas Jėzų ir sakydavo, mokytojau, paaiškink mums šitą palyginimą, ką jis reiškia. Ir Jėzus tikrai negailėjo laiko, jis aiškino, aiškino, ko paklausom, ar supratote, supratom. Na tai va, tai viskas gerai. Taigi visas reikalas yra tas, kad žmonės sąmoningai trukdo Dievui jiems kalbėti. Reiškia, tas ausis jie turi, tas fizinės ausis, bet jas nepanaudoja pagal paskirtį, kad išgirsto būtent pirmiausia Dievo žodžius. Ir tik tai, ką jie nori girdėti, jie tai girdė, bet jeigu jie nenori girdėti, jie tarsi ir negirdė. Ir žiūrėkim dabar, kaip apaštalas Paulius laiške romiečiams 10 skyriuje yra išsakęs mintį nuo 14 iki 18 eilutės 10 skyriuje. Kiekvienas, kuris šaukėsi viešpatės vardo, bus išgelbėtas. Kaip jis šauksis to, kurio netikėjo? Kaip įtikės apie tą, kurį negirdėjo? Kaip išgirs be skelbėjo? O kasgi skelbs nesiūstas, bet ne visi paklus Evangelijai. Tai štai tam, kas buvo skelbiama. Štai apaštalas sako, kad tai yra nuoseklus kelias. Išgirsti Dievo žinę. Pirmiausia, turi būti, kas skelbia, tada turime klausytis, turime išgirsti ir tada daryti išvadas iš to. Bet sako, jie to nedaro. Jau, kaip minėjau, per pranašą Izaiją Dievas sako, viešpatie, kas patikėjo mūsų skelbimo? Taigi, Paulius Varšinaujo kartuoja tą visą nuseklę tvarką. Taigi, tikėjimas išklausimo. Šiaip savo žmogus aš negimsiu su pažinimu Dievo. Jam reikia, kad kažkas jam pasakytų, kad jis išgirstų, kad jis galėtų tada kažką tai įsigyti. Tikėjimas išklausimo, o klausimas, kai skelbiamas Kristaus žodis, ne bet kas, ne filosofijos, ne nuomonė žmonių, ne logika, ne mokslo pasiekimai, o Kristaus žodis. Bet aš klausiu, ar jie negirdėjo? Prieš senovės izraelitai, o šiandien mūsų krikščioniškas pasaulis, ar jie negirdėjo? Kaipgi ne? Po visą žemę pasklido jų garsas iki pasaulio pakraščių jo žodžiai. Neįmanoma buvo negirdėti. Ir jeigu mes žiūrėtume šiandieną, ar įmanoma šiandieną neišgirsti Evangelijos žinios? Tikrai sakysiu, neįmanoma. Visur pilna literatūros. Net jų atnešame į namus, gatvėje, parduotuvėje, knygynė, visur pasiūlomas Dievo žodis. Tai labiausiai paplitusi pasaulyje ir labiausiai skaitoma knyga. Ir kiekvienas, kuris norėtų išgirsti tą žinę, jis tikrai neišvengiamai išgirs. Ir dar, net televiziją įsijungi ir ten mes galime išgirsti Dievo žodį. Jau nekalbu apie internetą, kuris apskritai, kaip sakant, yra kimšte prikimštas. Pamokslų, pamokymų, paaiškinimų, visko, ko tik reikia žmogų, kad išgirs. Ar gal jie neišgirdo, sako, kaipgi ne, žinia pasklido iki pasaulio pakraščių, po visą žemę. Neįmanom neišgirsti, nebent sąmoningai nusiteikęs negirdėti. Noriu paskatyti čia iš pranašo Jeremijos 7 skyriaus tokią žinią, kurią Dievas davė pranašui užrašyti. Daviau jiems vieną įsakymą, reiškia tik tai vieną. Klausykite mano balsą. O būtent ausis, brangiai šiandien mes kalbame apie ausis. Taip ir tos fizinės ir perkeldinė prasme dvasinės, simboliškai kalbė. Klausykite mano balsą. Tada aš būsiu jums, jūsų Dievas, o jūs būsite mano tauta. Eikite visur tik tuo keliu, kuriuo jums įsakau, įdant jums sektusi. Bet jie nei klausė, nei paėsi. Jie sekė paskui savo pačių užmačias, savo nedorų širdžių užsispyrimą. Atsukdami man, reiškia Dievui nugarą,
o ne veidą. Nuo tos dienos, kai jūsų tėvai išėjo iš Egipto žemės, seniai tai būtis, lygi šiandien primygtinai vis siunčiau ir siunčiau jums savo tarnus pranašus. Tačiau manęs jie iš tauta nepaklausė ir nepaisė, darėsi dar atkaklesnį kitą sprandžiai ir elgėsi dar pikčiau negu jų tėvai. Nors ir sakysi, dabar Dievas sako pranašui, nors ir sakysi jiems visus šiuos žodžius, jie tavęs neklausys. Nors juos ir šauksi, jie neatsilieps. Todėl pasakyk jiems, štai tauta, kuri neklausė viešpatį savo Dievo balsą ir nesileido jo mokoma. Ištikimybė, reiškia Dievo ištikimybė, mirusi, net pats žodis, toks reiškia ištikimybė, dingęs iš jų lūpų, nebegirdi, nebenaudoja, nebevartoja tokių žodžių. Mėlėjai, čia skaičiau Jeremijo 7 skyrius nuo 22 iki 28 eilutės. Bet pasakykit mūsų laikais, nuo tų dienų praėjo apie 2700 metų. Ar pasikeitė padėti šią dieną? Ar tie žmonės, kurie vadina save krikščionimis, tai yra Kristaus sekėjais, mokiniais, ar yra bent truputėlį geresni už anuo metu Dievo tautų Dievo žmonės? Per tą patį pranašą Jeremijo 6 skyriaus 10 eilutė Dievas sako, į ką aš kreipsiuosi, reiškia, kas dar norėtų kažką tai daryti. Per ką perspėsiu, kad jie mane išgirstų, reiškia, ką dar galėčiau daryti. Štai jų ausys neapipjaustytos ir jie negali girdėti. Štai viešpatį žodis pasidarė jiems pajoką. Ir polinkio jam, reiškia Dievo žodžio, jie neturi. Apipjaustyti ausis. Ar čia tiesioginė prasme pasakyta, ar simbolinė prasme? Manau, kad fizinis ausų apipjaustymas ne ką pakeistų mūsų širdies nusiteikime, nusistatyme išgirsti Dievo žodį, tiesą. Apie save pagalvokim kiekvieną sąžininkai. Taigi, ir todėl suprantam, kad kai Dievas įvedė dar per Abraomą, įsivaizduokit kokie tai laikai, tai visai netapsinė po tvano, buvo praėjai laiko nedaug. Ir Dievas pareikalavo, kad visi vyriškiai būtų apipjausyti. Tai šitas terminas apipjaustymas, aišku, buvo ir tiesiogiai praktikuojamas. Abraomas tai darė ir visi jo palikonis, kaip Dievas įsakė, tai darė apipjaustymas buvo. Bet ar tai buvo tiesioginė jo prasmė, ar tai buvo kažkas tai tokio po to paslėpta. Ir žiūrėkit, dabar atsiskleidžia, kad Dievas per pranašą Jeremiją sako, kad ausis apipjaustyti, tai nieko nepakeis, bet tai būtent anas apipjaustymas, Abraomui nurodytas, reiškia, rodo, kad kažką tai tokio netinkamo, trukdančio reikia pašalinti iš mūsų. Kažką reikia pašalinti, apipjaustyti. Nes sako, jie negali girdėti, todėl, kad jų ausis neapipjaustytų. Dar toliau skaitykim Jeremijo 4 skyriaus 4 eilutė. Apipjaustykite savo širdis viešpačiui. Nu, širdį to labai nenorėtume pjaustinėti, tiesa. Pašalinkite iš savo širdžių surabėjimą. Va dabar jau truputį aiškiau. Tai reiškia, kad tai tikrai perkelti, nes simbolinė prasme pasakyti. Bet kažką reikia pašalinti. Kreipiamas į Judo vyrus, Jeruzalės gyventojus. Ir Dievas sako, priežasi, įdant mano pyktis neprasiverštų kaip ugnis ir nedegtų neužgesinamas dėl jūsų nedorų darbų. Štai kur veda širdies apipjaustymas per ausų apipjaustymą. Reiškia, kaip išgirdot, kaip tai priimėt ir kokią įtaką tai padarė jūsų gyvenimui, jūsų santykiams su žmonėmis ir su Dievu. Taigi, Jėzus kartą pasakė labai trumpą tokią mintį,
Ir aš norėjau tiesiog paskaityti. Iš Evangelijos pagal Luką 8 skyriaus 18 eilutė. Tad žiūrėkite, kaip klausotės. Aš jį norėčiau kreiptis ir į save, tai labai svarbu visą laiką, kiekvieną akimirką. Tai yra brangiai labai svarbu. Kaip mes klausomės. Tai yra, ką mes norim išgirsti, kas tai, ką klausomės, yra mums priimtina ir pageidautina, ir ką mes iš karto norim atmesti, ne, tarsi negirdėjome. Niekas man nepasakė. Jėzus sako, svarbiausia yra, kaip mes nusiteikė klausytis. Žiūrėkite, kaip klausotės. Na, pamėginkim truputėlį pafantazuoti. Tai gerai. Na, atsiprašau, bet tai... Tris tokias mintis norėčiau. Atspėsime turbūt, ar ne? Tėti, tėti, šitas dėdės sako, kad vanduo jums kristi iš dagaus ir mes visi žūsime. Supratome, kokį laiką, kokį įvykį kalbam. Ką tėvas atsako? Taip, taip, sūnėliu, tas dėdė geras žmogus. Bet jis tai kartoja jau 120 metų. Eime, mes skubame į kažkokį ten renginį, mes neturim laiko gaišti čia su juo. Supratom, tai nuo jaus laikate. Žmonės nenorėjo išgirsti nuo jau žinios skelbiamus, nors 120 metų Dievas per nuojo tai kalbėjo. Visi jie taip apsiprato su ta žinia, kad kaip liaudis, kad sako, per vieną ausėjo, per kitą išėjo, nepalietas jausmų mūsų minčių sąmonės. Taip? Kitą vaizdelį pamėginkime. Klausyks vainė, mūsų uošis liepia skubiai bėgti iš Sodomos. Ne va, tuo jums kristi ugnis iš dangaus ir mes visi žūsime. Jau prisimenat, apie ką kalba mane. Antrasis vainės sako, na, uošis tai tikrai jog darys. Ką dar jis sugalvos, kad tik neduotų mums savo dukterų? Nepaklausė, ne, palaikė tai tik tai pajokavimą uošvą. Taip ir Biblijoje parašyta, pradžios 21 skyriuje. Mes žinom, koks likimas ištiko Sodomo, Gomorą ir aplinkinius tos miestelius. Trečias vaizdelis. Dabar aš jau skaitysiu, nebe savo, kaip savo fantazijas dėsiu. Skaitysiu ir jūs, manau, iš karto atspėsit, prisiminsit, apie ką čia kalbama. Trečią dieną, auštant rytoj, trankėsi per kūnė, švytavo žaibai ir tirštas debesis dengė kalną. Rago gaudesys buvo toks kardus, kad visi stovykloje buvę žmonės drebėjo. Mozė išvedė žmonės iš stovyklos Dievo pasitikti. Jie užėmė savo vietą kalno papėdėje. Dabar visas Sinajaus kalnas, štai apie ką kalba, visas Sinajaus kalnas buvo dūmose, nes viešpas buvo nužegęs ant jo rešento kalno ugnyje. Nuo jo kilo dūmai tarsi iš krosnis, o visas kalnas baisiai drebėjo. Rago gaudesys darėsi viskardesnis. Mozė kalba, kad Dievas atsakė per kūno griausmų. Matydami per kūnius griausmus ir žaibus, rago gaudės ir kalno dūmose, visi žmonės buvo baimės apimti. Ir drebėjo, ir stovėjo atokėję. Tu mums kalbėk, sakė Mozė, ir mes klausysime. Ten nekalba mums Dievas, kad nenumirtume. Dar žmonės sakė Mozei, visa, ką tik viešpas kalbėjo, darysime. Nu čia, išėjimo 19-20 skyrius, kas jau norit pasiskaityti plačiau. Taip, ką mes čia matome? Dabar žmonės išgirdo. Jeigu nuo jaus laikais, nuo išveniai kalbėjo 120 metų, nekreipi dėmesio. Jeigu Lotas Sodomoje kalbėjo švelniai, tik pasišaipė, pasijokė, kaip iš jogdario kokio, nekreipi dėmesio. Bet kada viskas buvo taip įspūdingai, iškilmingai, tragiškai iškilmingai, kada žmonės jau suprato, su kuo turi reikalų ir kad tai žinia be galo rimta yra,
jie taip bijojo ir dabar jau Moze, mes viską darysim, ką tik tai Dievas įsakytų. Tegu kalba jis tau, o tu mum perduosi, mum bus primtiniau tada. Nes per daug griežtai mums klausytis Dievo žinios. Taigi, nu, kiek ilgai jiems galioja jų pasižadėjimas, jūs patys prisiminkite tą aukso veršį. Taip. Todėl labai svarbu, brangiai, kaip mes klausomės, kaip jie sako, žiūrėkite, kaip jūs klausotės. Ir ką mes norime išgirsti, ir kaip mes tą išgirstą žinę priimame. Štai paskaitykime Mato Evangeliją 13 skyriuje, Evangelija pagal Mato 13 skyrius, 16 ir 17 eilutė. Jėzus sakė, palaimintos jūsų akis, nes mato, ir jūsų ausis, nes girdi. Ir vėl ausis. Iš tiesų sakau jums, Jėzus patvirtinančiai, tikrai sakau, iš tiesų sakau jums, daugel pranašų ir teisiųjų troško išvysi, ką jūs matote, bet neišvydo. Ir išgirsti, ką jūs girdite, bet neišgirdo. Aš galėčiau tik tai pratęsti tą pačią mintį sakydams, kokie mes palaiminti šiandieną, kad mes turime tokias galimybės išgirsti Dievo žodį. Galimybės turime. Dievo kantrybė atvedė iki mūsų laikų. Sudarė mums nesįsivaizduojamas sąlygas ir galimybės išgirsti. Bet kaip mes klausomės, brangiai? Ar irgi juokais nuleidžiame viską? Ar pasiruošę klausyti ir vykdyti? Ar mums reikia iki perkūnės rengsmų žaivų ir dar kažkokių tai tokių griežtų perspėjimų, kad mes išgirstume tą žinią? Apie tai mums reikia galvoti. Ir dabar apaštalas Paulius, jis perteikė tokį paaiškinimą dėl to ausų apipjaustimo. Ką tai reiškia iš tikrųjų? Laiške romiečiams antrame skyriuje 29 eilutėje Paulius štai ką sako. Tik tuomet yra apipjaustimas, kai širdis apipjaustyta dvasioje, o ne pagal raidę. Ne taip, kad su skalpeliu atėjo, kažką nupjovė, ar dar kažką padarė. Ne, kada šventoji dvasia paliečia tavo protą, tavo sąmonę, tavo mintis paliečia. Vat, ir padaro tokį poveikį, kad keičia tavo mąstymą ir tavo gyvenimą. Va, sako, tai yra tas tikrasis apipjaustymas, kuris simbolinė kalba buvo per šventą raštą daugybę kartų minimas. Ir sako, tokiam žmogui gyrius yra ne iš žmonių, bet iš Dievo. Ir iš tas, kuris tikrai išgirsa tą Dievo žinę ir leidžia, kad šventoji dvasia veiktų jį, keistų jo požiūrį, jo mąstymą, jo gyvenimo būdą. Manau, daugumai iš jūsų prisimenat tokį pirmąją, vieną galbūt, sakyčiau, iš pirmųjų septynių diakonų, kurie yra paminėti apaštalų darbų knygoje. Ir ten vienas iš jų yra paminėtas Steponas toks, kad jis buvo išrinktas diakonu, tai yra padėjėjo pagalbininko apaštalams, bet jis tuo pačiu labai gerai nusimanė šventajame rašte ir žmonėms aiškino šventą raštą, padėjo suprasti. Ir kartą taip jam beaiškinant šventą raštą, klausytojai taip nusiteikė prieš jį, kad Steponas suprato, kad netrukus tie akmenys, kuriuos jie čia renka aplink save, jums kristi į jį. Ir tai bus jo paskutinis pamokslas, kurį jis pasakys dabar jiems. Ir štai ką Steponas jiems sako. Jūs, kietas sprandžiai, pagonio ausimis ir širdimis, reiškia, neapipjausitomis tiesiogiai pažodžių išvertas. Iš pagonis neturėjo tokios praktikos apipjausim. Reiškia, jeigu jūsų širdis ir ausis yra neapipjausitos, reiškia, jūs esat pagoniškos, mąstymo pagoniško požiūrį. Jūs, kaip ir jūsų protėviai, visuomet priešinate šventąją dvasiai. Čia iš apaštalų darbų 7 skyriaus 51 eilutė. Bet dabar
šitie žodžiai, kuriuos Steponas pasakė šitame savo paskutinėme pamokyme, jis netrukus buvo užmuštas akmenėmis, atsiskleidžia tie Jėzaus žodžiai, kuriuos žmonės labai dažnai nesupranta, klausia ir klausia ir klausia. Nes Jėzus kartu pasakė, pavyzdžiui, Evangelijų pagal Matą 12 skyriuje 31 ir 32 eilutėje, kad visos nuodėmės žmonėms bus atleistas, bet nuodėmė prieš šventąją dvasį nebus atleista. Nešėme nebūsimame pasaulyje. Ir žmonės nežino, kas ta nuodėmė prieš šventąją dvasią yra. Kas tai tokio galėtų būti. Ir tada basto, gal užmušimas žmogaus, gal kažkoks kitas, kažkoks baisus darbas atliktas. Ne. Steponas labai aiškiai pasako, kad nuodėmė prieš šventąją dvasią, tai yra priešinimasis šventąją dvasią. Ir iš kada šventoji dvasia stengiasi mums kalbėti per Dievo žodį ir mes tam priešinamės, tada Dievas nebeturi kitų priemonių mus išgelbėti. Ta mintis ir ne konkretus veiksmas mūsų ar darbas, bet būtent konkretus nusistatymas prieš šventosios dvasios balsą. Kaip Nojaus laikais, kaip Sodomos laikais, taip ar paštalų laikais, taip ir šiandieną tas pats. Jeigu šiandieną Evangelija yra skelbiama žmonėms, bet žmonės samoningai atsisako klausytis ir paklausyti, ar girdit, ką Dievas sako, tai mes tebe turime ausis, dar niekas mums nenupjovė. Dievas sako, kad tai yra nuodėmė prieš šventąją dvasią, kuriai atleidimo nenumatyta. Nes tai yra paskutinė Dievo malonės priemonė mus išgelbėti. O kas toliau? Žiūrėkime dar toliau tame pačiame laiške romiečiams 12 skyriuje apaštalas Paulius, ką jis toliau kalba apie šitą būtent procedūrą, kaip sakytume taip. Romiečiams 12 skyriaus pirmas dvi eilutės. Dėl Dievo gailestingumo, Paulius, jis juk maldauti, dėl Dievo gailestingumo raginu jūs, broliai, ir iškreipius jau į tikinčiuosius, į krikščionius, aukoti savo kūnus, kaip gyva šventa Dievui patinkančia auka. Ne, ne ir ne. Paulius tikrai neragina mus nusižudyti ar save kalti prie kryžiaus ar panašiai. Ne tai jis turi omeny. Aukoti štai, ką sako. Tai yra dvasinis garbinimas. Dvasinis reiškia, suprantant, ką darai, samoningai tai pasirenkat, žinant, ką tai reiškia ir kad tai, ką tu darai, atitinka tavo gyvenimo būdą, tavo santykius su Dievu ir su žmonėmis. Tai yra dvasinis garbinimas. O ne tik, kad tai atėjau šventadienį į bažnyčią, atlikau ten kažkokius veiksmus, kažką tai tokio ir reiškia, atlikau pareigą. Ne. Sako, turi būti pasiaukojimas, saukoti savo kūną, reiškia, visą savo gyvenimą turim paskirti Dievui. Taigi, aukoti savo kūnus kaip gyvą, šventą Dievui patinkančią auką, kaip dvasinį garbinimą. Ne tik tai kaip pareigą atlikti, bet dvasinis garbinimas, kaip minėjau, suvokimas. Ir toliau nemėgdžiuokite šio pasaulio, bet pasikeiskite. Atnaujindami savo mąstymą, kad galėtumėte suvokti Dievo valią. Tai yra, kas gera, tinkama ir tobula. Labai nuosekliai, aiškiai, išraiškingai pasakyta yra, kad širdies arba ausų apipjausimas reiškia būtent tai mąstymo keitimas, požiūrį keitimas, gyvenimo būdo keitimas, santykius su Dievu, tas dvasinis garbinimas. Ne tik tai, kai pradom, tai paliksim pareigą atlikau, kaip tėvai išmokė buvo, taip ir darau ir toliau, taip ir iš savo vaikus apmokėsiu. Ne, turi būti dvasis, tai yra asmeniškas, samoningas suvokimas savo santykius su Dievu, mėlėjai. Tai labai rimta yra. Noriu paskatyti vieną tokį dar tekstą, kuris taip pat nepasakyta, kad tai tiesiogiai tai, bet mes labai jaučiamės skaitydami, kad tai buvo simbolinis parodymas, kad jeigu Dievas davė ausis mums, kad mes jas privalom naudoti pagal paskirtį. Ir jeigu mes jų nenaudojame, įkliūdo mums tai, kad jos yra neapipjausytos, tada vienas iš paskutinių Jėzaus žemiško gyvenimo įvykių buvo
vienam žmogui ausies apipjausimas. Prisimena tokį žmogą. Kai tą naktį, kai susirinko gausi minę kunigų, kunigų užsiprašyti kareiviai su kalavijais ir jėtėmis, minę tikrai nepačios aukščiausias, kaip sakot, minties žmonių, visa didžiulė minė susirinko suimti vieną paprastą žmogelį, kaip atrodo Jėzų, taip, susirinko. Apaštalai, kurių buvo tuo metu tenai, vos ne 12, jie pamatė, kad reikalas rimtas. Ir pasakyti, kad Petras, kuris turėjo kalaviją, išsitraukė jį, ir ištiko vyriausio kunigo tarną ir nukirto jam dešinę ausį. Apipjausti ausį. Reiškia, jeigu tie žmonės nebuvo nusiteikę klausytis Jėzaus, kol Jėzus čia buvo žemė ir jiems kalbėjo, ir atėjo dabar jį suimti ir nukryžiuoti, kaip jie buvo sumastę ir sutarę kunigyje, ne kas kitas. Tai kam jums tos ausis tada reikalingos yra? Klausykitės. Žiūrėkite, kaip jūs klausotės. Vat Petras tai pats to nesuvokdamas, bet savo veiksmų tai parodė, kad kunigo tarnas, ne bet koks kitas pašalinis žmogus, buvo apipjausytas, jam buvo nukirsta ausis. Ji tau nereikalinga, tu vis tiek negirdi, ką Jėzus kalbė ir ko mokė. Ar Jėzus pritarė Petro veiksmui? Skaitim toliau. Jėzus sudraudė Petrą. Kišk savo kalaviją į makštį. Nejaugi, aš negersiu tos taurės, kurią tėvas man yra davęs. Čia Evangelija pagal Joną 18 skyrius 10-11 eilutės. Tai mano žodžiai brangiai, bet labai atskleidžia tiesiog tą vaizdą, ką reiškia ausų apipjaustymas. Ir kad praktiškai toks dalykas neturi prasmės. Jėzus pasakyta, palėti tarno ausį ir išgydė jį. Jėzus parodė tą dieviškąją principą. Sukurdamas žmogų, Dievas davė jam visišką teisę pačiam rinktis ir spręsti savo santykius, savo gyvenimą. Taip. Ir net žinodamas į priekį, kaip žmogus su ta laisvė duotai elgsis, Dievas vis tiek šventai gina jo teisę į pasirinkimo laisvę. Ir jeigu Petras simboliškai, labai simboliškai kalbant, tiesiog kaip pavaizdavo tavo susidukirtimą, reiškia, jeigu nenaudoji, tai bus tavo atimta, ne. Jėzus pasakė, prilipdė tausi, prigydė ir pasakė, kad nedaryk taip. Kiekvienam žmogui netimama teisė. Nesvarbu, kokį gyvenimą jis renkas. Nesvarbu, kokį kelią jis renkas. Nesvarbu, kokius santykius jis renkas su žmonėmis, net ir su Dievu. Kiekvienam žmogui ta teisė duota ir jie išlieka. Ir paskutinio teismo dieną pasakyta, bus teisėmi pagal tai, ką jie pasirinko gyvendami čia. Dievas jam netraukdė, Dievas mato, kas vyksta mūsų žemė, mes patys žiūrim ir sakom, kaip Dievas leidžia tokius dalykus. Deja, bet jis leidžia, nes ne vienam žmogui ta teisė nėra atimta. Per pranašą Ezekielį, tai apie 600 metų prieš Kristų, yra užrašyta tokia žinia. Dievas kreipėsi pranašą Ezekielį sakydamas, čia antras skyrius, nuo 4-7 eilutė. Palikuonis, pas kuriuos tave siunčiu, reiškia Izraelio tauta, yra įžūlus ir kieta širdžiai. Bet tu jiems sakysi, taip kalba viešpats Dievas. Klausys jie, ar atsisakys klausyti, nes tai maištinginamai, tegul žino, kad tarp jų buvo pranašas. Norės klausyti, ar nenorės, jie turi žinoti, kad tai buvo Dievo pranašas. Tu turi perduoti jiems mano žodžius, ar jie klauso, ar atsisako klausyti. Teisė tokia palikta. Dievas žino, ką žmonės pasirinks, bet mes to nežinom. Todėl mums pasakyti, mes turim eiti ir kalbėti žmonėms, nepaisant, ar jie klausysis, ar neklausys, ar jie vykdys, ką kalbės, ar nevykdys. Jų teisė yra. Jų teisė yra.
Dar ten pat Ezekielio 33 skyriuje tokį vaizdelį Dievas mums pateikė. 33 skyrius nuo 30 iki 33 eilutės. Žinok, žmogau, sako Dievas Ezekieliui, tavo tautiečiai, reiškia izraelitai, šnekasi apie tave pasieniais ir tarpduriuose. Reiškia visiškai tokiuose būtinėse sąlygos aplinkybės. Ta. Jie sako vieni kitiems, eime pasiklausyti naujausių žodžių iš viešpaties. Kaip šiandien pasakytum, kažkur vyksta paskaitos, kažkur vyksta švento rašto tyrinėjimas. Vat ten radau internete, nuorodo ten tokių ir tokių laikų, tokių ir tokių vietų bus tyrinėjimas šventas raštas. Eime pasiklausykime. Tai įdomu, tai naujausias Dievo žodis. Tai, eime. Jie ateina pas tave, arba internetą įsijungia, ar dar kažką tai tokiu. Nesvarbu, kaip ar fiziškai ateina, ar perkelti deprasme ateina. Jie ateina pas tave, kaip pas Dievo pranašą, pasiklausyti Dievo žodžių naujausių. Kaip ateina žmonės, reiškia labai jau žmoniškai, žmogiškai. Jie sėdi prieš tave, kaip sėdi žmonės ir klausosi tavo žodžių, kad būtų čia taškas padėtas, bet čia tik kablelis padėtas. Klausosi tavo žodžių, bet jų nevykdo. Nevykdo. Nes melas jų lūpuose, o jų širdis trokšta tik naudos. Nepipjausi tos ausis, nepipjausi tos širdis. Širdis nepasikeitusi, požiūris nepasikeitęs ir net tiesioginis naujausias Dievo žodis nedaro jiems jokio poveikio. Nu, aš nesakau jų, nesau jų, ne jūsų vardų šiuo atveju, bet pagalvokime. O jeigu kartais kažkokia situacija man tai tinka, nesinorėtų. Toliau Dievas sako pranašui, tikėk manimi. Tu jiems lyg meilės dainų dainius. Oi, kaip gražiai jis pakalbėjo, kaip malonu buvo pasiklausyti. Taip. Lyg meilės dainų dainius tu jiems būsi, turintis gražų balsą ir įgudęs gruoti. Jie girdi tavo žodžius, bet jų nevykdo. Dabar ypatinga paskutinė mintis. Bet kai tai įvyks, ir Dievas pakartojo, tai kiek manimi tai įvyks, reiškia tai, ką pranašas kalbėjo, arba ką tokie vat, mokytojai kalba. Jie žinos, kad tarp jų buvo pranašas. Tikės ar netikės, kaip priims ar nepriims, jų reikalas yra, bet kai pradės visą tai vykti, tada jie prisimins. Mums sakė, ar mes reagavome, ar mes kreipėme dėmesį tai, kas buvo mums sakoma. Taigi, mėlėjai, kartais atrodo, kad mes per daug įkyrus esame skelbdami Evangeliją. A, ir vėl ateina su Evangeliju, užrakink duris, nepasirodė, kad neėjėtų, kad vėl nereikėtų klausytis. Mes kartais pasirodome, kad per daug įkyrus. Bet suprantat, kokia ta žinia svarbi žmogui, mes negalime nekalbėti. Mūsų sąžinė neleidžia tylėti, kad matome aplink žmonės, kurie yra tikrai didelėme pavojuje. Bet kitas klausimas, ar Dievas privalo užskaityti žmogaus netinkamą pasirinkimą? Jeigu jis ir leido žmogui rinktis, bet ar Dievas privalo priimti tai, ką žmogus pasirenka, jeigu tai netitinka Dievo plano? Ar mes galime Dievui nurodyti, koks bus mano tikėjimas? Ir kad Dievas tai užskaitytų mums kaip tinkam. Ar mes turime klausytis, ką Dievas mums nori pasakyti, kad mes priimtume jo paskirtą įtikėjimą. Žmonės dažniausiai tai pareiškia. Aš taip suprantu ir Dievas atsižvelgs į tai. Dievas atsižvelgs į tai, kaip aš priimu tai, ką jis man sakė. Mes daug teksto apie tai kalbėjom taip. Dar paskutinis tekstas, kuriuo noriu užbaigti mūsų šiandienį pamąstymą. Iš Evangelijos pagal Joną 8 skyriaus 31 ir 32 eilutė. Jėzus kalbėjo įtikėjusiems į jį. Aš ne kokiems ten nedorėliams, bet tiems, kurie minės jie iš paskos ir buvo įtikėjai. Jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai.
Jei laikysite man, laikysies mano mokslo. Ne aš jūsų mokslo laikysiu, bet jūs mano mokslo laikysitės. Ir tada kas? Jūs pažinsite tiesą, reištą, kurį mes radom šventojame rašte. Ir tiesa padarys jūs laisvus. Ne laisvus daryti nusikaltimus, nedorybės, o laisvus nuo bet kokių konfliktų su Dievu, su jo principais, su jo valia. Tik tai pažindami tiesą, mes galime būti tikrai laisvi. Tai yra labai svarbu. Taigi, mėlyje, kaip mes klausomės? Sažiningai savo sakykime. Kai mes turime galimybę išgirsti Dievo žodį, užduokime savo klausimą. Kaip mes klausomės? Pagalvokime apie tai. To aš jums linkiu ir savo pirmiausia. Viešpatė mūsų Dieve, mes tau dėkojame, kad tu toks maloningas mums ir kantrus esi. Kad tu tiek šimtmečių kalbi mums ir mūsų tėvams ir protėviams. Ir tu lauki, kada mes išgirsime tavo žinę, kad tu galėtum mūsų išgelbėti. Atsižvelk Dieve į mūsų užkietėjusias širdis, į mūsų rambėjusias ausis ir akis. Padėk mums išgirsti tą žinę, padėk ją įvertinti, kad per ją tu galėtum mus padaryti laisvus ir išgelbėtum. Ir dabar šitos žodžius, kurios mums šią valandėlę kalbėjo, padėk, kad šventuoju dvasia juos sustiprintų, įtvirtintų mūsų širdyse, mūsų protuose, kad atvestų mus prie dvasinių santykių su tavimi. Jėzaus vardu meldžiu. Amen. Gerų minčių jums, brangiai. Žiūrėkite, kaip klausomės. Amen.